Į Lietuvą sugrįžo mūsų šalies irkluotojai. Bulgarijos mieste Plovdive vykusiose Europos irklavimo pirmenybėse lietuviai iškovojo net 4 medalius. Vienviečių valčių finale triumfavo ir aukso medalį iškovojo Mindaugas Griškonis. Aukso niekada nebūna per daug. Labai džiaugiamės iškovotais medaliais. Aš labai džiaugiuosi savo medaliu ir visos komandos, nes mes išvažiavom tik 3 įgulos ir visos grįžom su medaliais. O prieš čempionatą iš tikrųjų ar tikėjaisi, kad būtent taip gerai viskas pavyks? Mes buvom gan aukštos formos, nes vyko atrankų olimpiada prieš 2 savaitės, mes buvom gerai pasiruošę. Mes visi 3 įgulos iškovoję esam kelialapius ir ta pati aukšta forma buvo išlikusi ir mes labai gerai pasirodėm ir save realizavom tinkamai. 2 km distancija per 6 minutės ir 23 sekundės įveikė aukščiausios prabos medaliai sporinių dviviečių valčių varžybose, pasidabino pirmųjų jaunimo olimpinių žaidynių Singapūre čempionas Rolandas Maščinskas ir Saulius Riteris. Visi atvažiavo nugalėti, bet visi, kas atvažiavo, visi norėjo pretendauti tą pirmą vietą. O kurios tavo varžybos buvo pačios sunkiausios? Iš tikrųjų, jų labai buvo daug. Šiaip... Ant pačio sezono galo tai buvo šitos sunkiausios, nes paskutinis startas buvo tokį seniai turėjęs buvo. Tikrai buvo šitas pats sunkiausias, galima sakyti, šį sezoną. Na, iš tiesų labai tikėjomės spaudimo iš rusų, bet tai pasirodė, kad ir ne tik jie tokie pat pajėgus. Tai buvo kova įrį, todėl, nežinau, labai aišku, pergyvenau iki pat galo. Tai va, bet sekėsi gerai. Be apdovanojimų neliko ir suaugusių varžybose debiutavusi pasaulio jaunimo iki 23 metų čempionė Donata Virštaraitė. Moterų vienviečių valčių rungtyje sportininkė užėmė 3 vietą. Aišku, labai džiaugiausi aukso medaliu jaunimo čempionate, kadangi specialiai tam nesiruošė. Svarbiausios varžybos, aišku, buvo atrankai olimpiadą suaugusių čempionatas. Nežinau, visi tikslai atrodo yra įvykdyti. O šito Europos bronzos medalių tikrai labai džiaugiuosi, nes tai yra mano pirmasis medalis augusių lygyje. Senojo žemyno čempionato čempionai ir prizininkai yra užsitikrinę kelialapius ir 2012 metų olimpiadą Londone. Marius Zaremba, Viktoras Radaivas, Sport 1 žinios plus Vilnius.